Taigi, kas padėjo ketvirtajame kelinėje atsitiesti, kaip surado jėgų? Tai šiek tiek pradėjom spausti zoniniu presingu ir kažkaip pavyko perimti kamuolius ir atsitaisėm. O tai kas buvo nutikę tuomet ketvirto kelinio pradžioje, kuomet puolimas buvo visiškai sustojęs? Tai gal tiesiog kažkaip šiek tiek gal pavargom, tada praradom tokius kamuolius ir pabėgo varžovės. O pačiai šiandieną teko stumdyti su daug aukštesnėmis už save varžovėmis, nebuvo sunku? Sunku, visada sunku, ypač kai jos turi ilgesnės rankas ir jom lengviau pasiekti kamuolius, tai reikia atvertis visas žaidėjas gynyboj. Lyginant šias stovyklas dabar Druskininkuose ir Anykščiuose, galima teikti, jog rinktinė pasistumėjo į priekį? Taip, Druskininkuose dirbom praktiškai tik taktinius dalykus, daug žaidėm, o Anykščiuose buvo ir fizinio pasiruošimo, tai dabar jau beveik viskas susidėliojom ir viskas eina į priekį. Taigi iki Portugalijos viskas bus sudėliota idealiai, taip? Manau, kad taip. Taigi ketvirtajame kelinė buvo viena iš spurto iniciatorių, iš kur toks kavingumas, kas įskėpėjo? Net nežinau, turbūt toksai iš savęs tą ugnelį norėsi kažkaip ir užvesti kitas ir pačiai ir tiesiog pavyko, perėmėjau kelius kamuolius ir panas irgi užsivedė ir mes traukėm į priekį. Ukrainietės jau buvo kur kas kietesnis rieštas negu Baltarusijos Anykščiuose? Tikrai taip, daug kietesnis žaidimas, galbūt nepašvilpė kelių baudų, todėl leido daugiau pasistumdyti, buvo sunku. Kaip kompensuojate tą centimetrų trūkumą po krepšiais? Kovingumu, tik tai kovingumu. Pagalba viena kitai, komunikacija, kitaip neišsiversime. Laukia dar porą rungtynių su ta pačia Ukrainos rinktinė, laukia Prancūzės, ko galima tikėti su tose sutikimuose? Manau, vis gerėjančio žaidimo, po truputį eisim į priekį, manau, taisysim klaidas ir pasiruošim. Optimalią formą stengsitės pasiekti, kaip suprantu, be abejo, prieš čempionatą Portugalijoje? Taip, manau, jau kaip ir Kaune paskutinės kontrolinės rinktinės turėtų daug maž parodyti, kaip jau turėtumėm atrodyti čempionatą.